decentralizuotų finansų ir apskritai finansų rinkose, vadovėliuose, tose pačiose, aš manau, kad bus studijuojama šitas keisas, kas įvyko vakar ir kas buvo man pačiam bent jau asmeniškai įdomu, tai kad aš buvau to irgi viduryje, nes buvau labai, kaip čia pasakyti, ekspozintas tai rizikai, kuri vakar įvyko ir galimai galėjo išsiplėsti. Dabar liktais panašu, kad tas gaisras prigesintas. Tai jeigu bus įdomu, galėsiu daugiau papasakoti. Jo, aišku, tikrai galėsime. Tikrai galėsime labai, kad tokios, galim sakyti, aktualios temos yra. Taigi, sveiki visi. Mes galime tikriausiai jau pradėti mūsų oficialų laivą. Matau, kad žmonės jungiasi. Sveiki visi, kurie dar nesta susiję su Vusifu niekaip. Sveiki visi, kurie nežino, kas yra Justas, nes tikiuosi, kad tokių bus labai mažai, nes Justas yra gan populiarus, galim pasakyti, Lietuvos pasaulyje iš vis kaip tokiam. Taigi, palauksime dar minutėlę, o kol laukiame, kol įeiname į tokį oficialį dalį, galiu jau pasakyti, kaip viskas bus vykdoma. Taigi, mes šiandien turime Justą, tuoj pristatysiu Justą ir pasakysiu daugiau apie jį, taip sakant, ir atiduosiu visą dėmesį jam, bet trumpai apie struktūrą, šiandien turėsime keletą klausimų, kuriuos užduosime ir po to galėsite užduoti jūsų klausimus. Tad, jeigu turėsite kažkokių klausimų, būtinai juos rašykite, būtinai įsidėmėkite tai, kas jums yra įdomu arba svarbu. Ir šiandien pristatome jums Justą. Justai, labai labai ačiū dar kartą visos organizacijos vardu, kad galėjote prisijungti prie mūsų, kad galėjote su mumis leisti šiandienos vakarą. Žinome apie tave, taip sakant, galiu kreiptis tave, taip? Taip, aš tai ir norėjau sakyti. Jo, super, tai va, tai turime tokį connectioną, taip sakant. Tai va, tai tu esi iš tikrųjų toks, galim pasakyti, kriptovaliutos herojus Lietuvoje ir tikrai manau, kad vienas iš tų žmonių, kurie įeina iš karto į galvą, taip sakant, asociuojasi su kriptovaliuta, yra būtent esi tu, nes turi ir savo kriptovaliutos patirties, taip sakant, ir esi šitoje rinkoje nuo, galim pasakyti, beveik pradžių, tikriausiai, va taip. Tai iš tikrųjų norėsime šiandien būtent apie tai daugiau pakalbėti, taip sakant, sužinoti tavo požiūrį į tam tikrus dalykus. Toks trumpas labai priminimas visiems, kad visi suprastų, kaip mes kalbėsime. Mes nekalbėsime apie tai, kas yra kriptovaliuta. Mes tikimės, kad jūs jau žinote po tiek metų, kas tai yra kriptovaliuta. Jeigu kažkas nežino, galėsite paguglinti mūsų myto metu, bet tikrai kalbėsime apie tokius labiau svarbius arba labiau detalius klausimus, kurie būtent atskleistų Justo tokią perspektyvą. Jūs tai gal galėtum kažką papildyti apie save trumpai prieš pradedant klausimus. Jo, aš galėčiau papildyti, kad labai gerai, kad neklausit, kas yra kriptovaliuta, nes, nu, ko gero, sudėtingiausias klausimas iš visų. Taip, jeigu tokius specifinius klausimus užduoti yra, jos atsakyti į tokius klausimus yra visą laiką lengviau negu į tokį filosofinį klausimą, kas yra kriptovaliuta. Aš pats kriptovaliutų rinkoje esu nuo 2013 metų sausio 27 dienos. Tai yra pirmas kartas, kad aš rimtai atkreipiau dėmesį į bitcoiną ir tai vyko klausant Joe Rogano podcast. Pas jį apsilankė toksai Andreas Antonopoulos, kuris yra, na, edukatorius bitcoino. Ir man kaip tokiam tuo metu jaunam libertarui labai sudomino tos idėjas politinės, ekonominės, filosofinės, kuriomis vadovaujasi bitcoino kryptis. Ir man bet kokio atveju užtruko tol, kol aš sukaupiau tos drąsos nusipirkti kriptovaliutos. Ir tai vyko po, jeigu neklystu, 9 mėnesių maždaug, spalio mėnesį 2013 metų pirmą kartą aš nusipirkau bitcoiną. Tada 2016 metų pabaigoje nusipirkau tyrimą ir tuo pačiu stačiau kartu su savo partneriais kriptovaliutų mokėjimo platformą, kuri vadinasi Moneta. Mes tapom vienas sėkmingiausių tų metų ICO 2017, surinkome 37 milijonus per 18 minučių, tai atėjo aišku su tam tikromis ir karčiomis paskui patirtimis. Statėme kompaniją, keitėme ne vieną produktą iš tikrųjų, kompanija vis dar gyvuoja ir iš tikrųjų visai neblogai performina. O aš 2020-ais pardaviau kompanijos akcijas, pradėjau investuoti daugiau kaip individualus investuotojas ir dabar esu Decentralized Investment Group prezidentas ir generalinis partneris. Čia ir esu 143 aukšte Burj Khalifos aukščiausio pasaulio pastato ofise. Čia mes esame įsikūrę, turim 250 darbuotojų ir investuojame ir statome taip vadinamai Web3 arba kitaip tariant blockchain ar kriptovaliutų projektus.
Tai mano visas gyvenimas sukasi aplink kriptovaliutas ir aš labai džiaugiuosi, kad galiu pasidalinti su pakankamai nemaža auditorija žmonių, kurie yra tikslingai nusiteikę šiandien kažką išmokti. Jo, gerai, tai ačiū labai už tokį įvadą, jūs tai tikrai dabar kiekvienas, kas nežinojo arba turėjo gal kažkokių dviejonių, taip sakant, apie tai, ką daro jūs, tas tikrai supranta, plus minus bent jau, ką jis daro, arba bent, ką jis, taip sakant, mums pasakė, nes tikrai turi daug kitų projektų, apie kuriuos galvoja ir su kuriais dirbi, tai iš tikrųjų čia yra toks labai shortcutas to, ką tu padarėjai ir ką tu darai dabar. Tai dar kartelį, taip sakant, jeigu kažkas norėtų kažką daugiau pasakyti, kad jūs tas pasakytų kažką daugiau, jeigu norėsite užduoti kažkokių tikrų, tam tikrų klausimų, čia yra toks vangelis Q&A, ne chatas, o būtent Q&A toks sectionas viršui Teams'o, tai tiesiog sakau dar kartelį, kad jeigu norėsite užduoti, tikrai galite ir bus tam vaiko. O mes jau prieiname prie mūsų klausimų, nes iš tikrųjų toks įvedinis žodis buvo labai labai platus ir paminėjai būtent, kad sukūrė iš tikrųjų Monitą, tai buvo vienas iš co-founderių, taip sakant, šitos idėjos ir gyvendinimo. Tai, yeah. Vat jeigu žmogus kažkoks norėtų būtent sukurti savo kriptovaliutą, kuri keliais turi praeiti ir iš tos formalios pusės, ir iš teisės pusės, ir iš patirties pusės, ką turi padaryti žmogus, kad jo kriptovaliuta atsirastų rinkoje? Šiaip iš tikrųjų labai gerai suformuluotas klausimas, nes tu turi pasirinkti, ką tu nori, kaip tu nori prieiti prie projekto. Ne? Projektas gali būti daromas tik iš techninės pusės. Tai paleisti kriptovaliutą tiesiog kaip tokią, ar ne, kuri būtų tiesiog ERC-20 žetonas Ethereum'o blockchain'e, kaip pavyzdys, tai yra pakankamai lengva padaryti. Mhm. Tačiau jeigu tu nori padaryti, kad ta kriptovaliuta turėtų kažkokią esmę, turėtų kažkokią prasmę, prasideda visiškai kitas darbas. Jau prasideda projekto statymas, prasideda produkto statymas, prasideda ir marketingas, ir techniniai dalykai, kurie yra žymiai gilesni, negu tiesiog paleisti projektą į viešumą. Tai tada tu klausi dar tada savęs, ar tu nori, kad tas projektas būtų legaliai atitinkantis reguliacijas, ar ne? Mhm. Ir tada prasideda dar ir teisiniai klausimai. Yra labai platus pasirinkimas, ar ne, kaip tu nori prieiti prie to. Tai jeigu kažkas norėtų pradėti savo kriptovaliutą ir aišku, daugelį domina ir žavi ir traukia šitą idėją, nes nemažai žmonių praturtėjo, nemažai žmonių save įprasmino, kas yra dar svarbiau ir sukūrė kažkokią vertę. Aišku, mes turime tokių projektų pakankamai nedaug, kadangi vis dėlto tai yra dar pakankamai ankstyvoji stadijoje esanti technologija, tai nėra visiškai embrioninė stadija, bet galbūt antram trimestre arba trečiam trimestre jinai yra. Tai sakyčiau, kad reikia gerai apsvarstyti, kokią vertę galite sukurti, konkurencija yra pakankamai didelė, dar vat, kai, sakykime, aš pradėjau, tai žmonės nelabai žinojo apie tai, galėtumai paklausti kažko ir ten na, Lietuvoje, tai visi įsivaizdavo, kad bitcoinas yra tiesiog banditų pinigai, taip išsireikštų. Mhm. O tai tikrai ta edukacija praėjo žmonės per tą edukaciją, ta edukacija buvo forsuota pinigų įplaukiančių į rinką. Interesas buvo tikrai kylantis ir yra. Aišku, dabar turim tokį atsitraukimą, kuris galbūt daugiau yra įtakotas makroekonominių faktorių negu pačių kriptovaliutų rinkos srovių kažkokių. Tai tų aspektų yra labai daug. Yra ir teisinis aspektas, ir techninis aspektas, ir marketingo, ir produkto, ir verslo statymo, ir kartais galvoja, kad tą blockchain'o projektą yra dar sunkiau statyti negu paprastą startup, nes tu užsikrauni ant savęs pakankamai lėtą technologiją, pakankamai tokia nerangė technologija, ir jinai nerangi dėl to, kad jinai yra, turi decentralizuotų aplinkybių ir funkcionalų. Tai va, tai aš taip manau, kad norint daryti kriptovaliutų projektą, tikrai įmanoma tą padaryti, yra daug lietuvių tą padariusių, bet reikia žinių.
Aišku, gerai. Tai toks iš tikrųjų sunkus klausimas, sunkus toks atsakymas, nes iš tikrųjų čia yra, tiesiog dar kartelį parodo, kad kriptovaliuta tai yra žymiai daugiau negu tiesiog kažkoks sukūrimas, programavimas, to, taip sakant, vat, būtent paleidimas pačios kriptovaliutos, bet čia yra tokia visa rinka, kurią apriepti jau yra labai labai sunku. Gerai, ačiū jūs tai ir tada einame prie kito mūsų klausimo. Na, jūs tai minėjai, kad vis dėlto yra pakankamai sunku tą kriptovaliutos sukurti, jeigu mes kalbame ne tik apie jos tokį paprastą paleidimą, bet vis dėlto dabar investuojant labai daug tokių projektų yra ir yra pakankamai sunku išsirinkti vis dėlto, kaip atskirti reiktų dėmesio vertus projektus, na ir visiškai beverčius arba kitaip shitcoinus. Na, pirmą reikėtų paklausti, ko pat žmogus ieško. Ar jisai ieško greito pelno, ar jisai pasiruošęs yra prarasti visus savo pinigus. Pirmai tuos klausimus jis turi atsakyti, prieš pradėdamas investuoti į kriptovaliutas. Nes reikia atsiminti, kad tai yra be galo rizikinga turto klasė. Mes investuojam ne į kažkokias kompanijas, kurioms jau yra ten 30 metų. Mes investuojam ne į auksą, kuris mūsų visuomeniai žmonijoje turi vertę tūkstančius metų. Mes investuojam ne į kažkokią nekilnojamą turtą, kuriame galime gyventi. Mes dalyvaujam pakankamai spekuliaciniai rinkoje. Ir čia nėra kas slėpti. Ir ta rinka į tokia ir buvo pastarosius 13 metų. Iš esmės, nuo paskutinės finansinės krizės viskas lipo į viršų. Ir tuo pačiu ir kriptovaliutos. Ir atsirado spekuliatyvinis turto vienetas, kuris, aišku, galima jame surasti tikrai vertės ir mes surandam ir ją patys kuriam, bet yra labai daug projektų, kaip jūs sakot, ir apgavysčių, ir projektų galbūt, kuriems nepasiseka, ir yra netgi startuolių tokios tematikos, ar ne, kur žmonės investuoja į kriptovaliutas ir jos, tarkim, ten investuoja į 10 projektų ir 7 iš jų žlunga. Tai reikia atsiminti, kad šiaip investuojant į startuolius, jeigu būtumėt angelai investuotojai, ankstyvos stadijos investuotojai, jūs patirtumėt nuostolius 9 kartus iš 10, 8 kartus iš 10. Tai kriptovaliutos neturi tam imuniteto. Ir jo labiau, kad jos iš karto įgauna tą likvidumą, vadinasi, galima pirkti, parduoti jas, tai ta tikimybė, kad jūs nusvilsite ar turėsite nuostolį, tai yra pakankamai didelė. Tai kaip išsirinkti, aš sakyčiau, universalūs dalykai, kuriuos reikėtų žiūrėti, ar ne? Nes yra dažnai projektuose toksai fasadas, ant kurio yra visas grožis. Nežinau, ar žinot, ten toksai mimas Homer Simpsonas priekį su įtemptais raumenimis stovi ir už jo ten su sektukai sukabinti visi lašiniai. Tai būna labai daug projektų, kurie iš išorės jie atrodo labai gražus, o iš tikrųjų back-end'e yra daug liūdesio. Tai reikia labai sudėtingai atskirti, tai reikia žiūrėti į žmonės, ar ne? Ar jums žmonės atrodo patikimi, ar jie turi kažkokie, nenori labai daug angliškų išsireiškimų, bet tą vadinamą track record, ar ne? Jie turi, ar jie yra kažką padarę, ar turi patirties, kokie yra komanda. Tai vis dėlto verslas, kad ir koks jisai bebūtų, kad ir koks technologinis jis būtų, vis tiek žmonės yra tai, kas kuria tą technologiją. Ar ne? Tai jeigu sudėtinga žmogui suprasti apie techninius dalykus, kas aš manau, vis dėlto yra didžioji dauguma žmonių, vertinti kodą ir vertinti smart kontraktus ir vertinti žetonų ekonomiką, tai yra labai sudėtinga ir gali tai padaryti tik maža dalis žmonių. Tai atkreipti dėmesį į komandą, aš sakyčiau, numeris vienas dalykas. Gerai, ačiū labai už antrą klausimą ir jo atsakymą. Sorry už interpą, aš tik norėjau paklausti, ar aš gerai girdžiuosi, nes aš VPN naudojuosi. Viskas okay. Biški gal yra tam tikrų niuansų, bet viskas okay, tikrai tave girdim. Jeigu ką, irgi tu sakyk, ta prasme, jeigu turėsi kažkokio problemų. Na, ir aš noriu iš anksto atsiprašyti, aš kartais žiūriu į ekrano viršų, nes turiu sekti vienos kriptovaliutos kainą ir reikia, kaip vadinam, babysitinti ją, ne, prižiūrėti ją kaip kūdikėlį. Tai aš noriu atsiprašyti ir šiaip esu ant 2 valandų miego dėl tos priežasties kriptovaliutų krešo ir priežasties, dėl kurio jisai įvyko. Tai
Sakau, jeigu norėsit, galėsim pabendrauti, pakalbėti apie tai ir aišku, bet kas norite užduoti klausimą, tai drąsiai jauskitės. Tikrai čia ne problema, taip sakant, čia dar kartą, manau, įrodo, kad pasirinkome tinkamą žmogų pakalbėti apie kriptovaliutą, kuris yra, taip sakant, tam visam sacrificed visą savo sielą ir visą savo kūną. Būtent. Taigi, klausimas tada būtent apie problemas. Tai kokią problemą sprendžia iš tikrųjų kriptovaliutą? Va taip, nu, globaliai, tai toks filosofinis, galim pasakyti, biški klausimas, bet visgi, kokią problemą sprendžia kriptovaliutą? Kodėl vat, mes negalime likti prie pinigų paprastų arba kreditinių kartų? Tokio, galim pasakyti taip. Galim likti lygiai taip pat, kaip galėjom likti prie kriuklelių, lygiai taip pat, kaip galėjom likti prie aukso dalinamų žetonų, ir prie kitų pinigų technologijų. Ir aš manau, kad pinigai ir yra technologija. Pinigai turi tobulėti. Ir vienas iš, na, principų, ar ne, jeigu, tarkim, pradėkime nuo pačio paprasčiausio, ne, pradėkime nuo Bitcoin. Bitcoinas, jis yra pilnai decentralizuotas. Vadinasi, nėra centrinio banko, kuris jį valdytų. Ir jūs, studentai, ko gero vienas dalykas, kuris labiausiai ekonomikos studijose gliaudot, tai yra infliacija, ne, ir jūs suprantat, kad ypač dabar, kai mes patys tą jaučiam ir nereikia net statistikos, ne, mes patys matom, kaip dalykai brangsta ir kad infliacija yra nevaldoma būtent dėl to, dėl pinigų spausdinimų ir pigių palūkanų, mažų palūkanų normų, dėl ko ar turėjo įsikišti centriniai bankai. Bitcoinas to neturi. Bitcoinas yra programuotas kodu, Bitcoinas yra fiksuotas savo kiekiu, 21 milijonas bitcoinų, nebus jų niekada daugiau. Ir tai turi tam tikrų atributų panašių į auksą. Norint iškasti bitcoiną, reikia naudoti kasimo technologiją. Ar ne? Lygiai taip pat kaip auksą norint iškasti, čia yra tas kasimas daromas pasitelkiant kompiuterių galią. Yra fiksuotas kiekis, bet yra ir dalykų, kurios geriau daro bitcoinas. Tai yra pervedimas jų. Aš jeigu norėčiau atsiųsti jums dabar aukso luitą, man labai reikėtų padirbėti. Bet atsiųsti bitcoiną realiai yra šiuo metu ypatingai paprasta užduotis. Jis yra labai lengvai dalomas iki centų dydžio. Vadinasi, na, skirtingai negu auksas, kur man reikėtų ten negalėčiau aš dulkelės, kaip pavyzdys, jums parduoti. Tai čia yra geresnė, aš negaliu pasakyti, kad tai yra kaip valiuta geresnė, ar ne, nes viena iš problemų galbūt, kad tai pavadinta cryptocurrency, kriptovaliuta, tai nėra vis dėlto valiuta. Jie atsiskaityti, na, šiandien dienai taip galima, bet tai nėra patogus ir visiems primtinas būdas, nes kainų svyravimai yra tiesiog per dideli. Kaip pavyzdys, vakar mes matėme 9% kritimą bitcoino, dabar šiuo metu kaina yra 3,7% aukščiau negu vakar. Tai tiesiog, tai nėra patogus būdas kol kas, ar ne, tą daryti, bet kaip pinigai, ne kaip valiuta, bet kaip pinigai, reikia suprasti, kad čia yra skirtumas tarp pinigų ir valiutos. Tai aš manau yra geras taupimo būdas, ar ne, reikia galbūt pamiršti apie tą volatilumą, ir žiūrint tik tais į grafą, kaip bitcoinas keliauja, mes iš esmės matom, na, aiškus sviravimus, bet eina viskas į viršų ir į dešinę. Tai tiesiog, tai yra pakankamai dar ankstyva technologija, bet jūs paklauskite savęs, ar ne, ir paklauskite, ko jūs labiau norėtumėte, ar jūs norėtumėte 10 000 dolerių vertės aukso, ar jūs norėtumėte 10 000 dolerių vertės bitcoino. Ir aišku, čia būtų kažkokių nuomonių išsiskyrimas, ar ne? Bet aš manau apie 80-90% ir galbūt netgi būtų įdomu padaryti apklausą, ne, žmonių, kurie yra, nu, kur jūs vis dėlto mokotės apie tai. 90% manau pasakytų, kad jie norėtų bitcoino. Ir netgi tie, kurie, na, sakytų, kad norėtų aukso, aš norėčiau paklausti jūs, kur jūs įsigytumėt fizinio aukso, ar ne? Fizinio investavimo aukso. Tai aš manau, kad ateitis, ir būtent ateitis priklauso mums. Pažiūrėkime, kaip auksas reaguoja į šitas makroekonomines sąlygas. Ne taip, kaip visi tikėjosi.
Tai bitkoinas, aš manau, perima tiesiog tą estafetę ir tai yra būtent pinigai, ne kriptovaliuta. O šiaip, vėl grįžtant prie to, kaip sakot, filosofinio klausimo, tai jo, galėjom prie žirgų likti ir nenaudoti automobilių. Ir nors šiaip ta technologija pakankamai neblogai veikia. Vienintelis dalykas, kad, na taip, aš, pavyzdžiui, nežinau, aš nelabai noriu, kad būtų centrinė kažkokia jėga, kuri turėtų teisę į mano pinigus. Aš manau, kad kiekvienas žmogus turi teisę į savo pinigus, jeigu jis, aišku, tie pinigai yra uždirbti legaliai, jis turi teisę į savo pinigus ir niekas neturi net turėti galimybės kažkokios konfiskuoti tuos pinigus. Ir mes gyvenam, žinot, mes gyvenam labai civilizuotoje ir išsivysčiusioje šalyje, bet yra tokių vietų, ar ne, kur, kaip ir ta pati, žinai, Rusija ar Libanas, ar Turkija, kur yra keletą faktorių. Vienas faktorius, tai tiesiog žmonėms neleidžia išsimti pinigų, bandydami taip suvaldyti kritimą jų valiutos, arba bandydami suvaldyti taip infliaciją. Tai aš manau, tai yra tiesiog milžiniškas nusikaltimas. Tai aš nenoriu net, kad būtų teoriškai tokia tikimybė, dėl to man patinka ta decentralizacija ir jeigu norit naudoti blockchain technologiją kaip valiutas, tai yra vėlgi tie vadinami stablecoinai pririšti prie vertės dolerio ir galima juos naudoti, bet vėlgi čia irgi reikia atsirinkti, kuriuos naudoti, nes yra reikalų ten irgi, yra reikalų. Aišku, gerai. Tai iš tikrųjų galima pasakyti, jeigu taip atsakyti trumpai šitą klausimą, tu matai kriptovaliutą kaip tokią, galim pasakyti, iš dalies ateitį valiutus kaip tokios ir tokio pinigo pakeitavo, kuris yra tiesiog, šitas pakeitavas yra tarsi naujasnis, geresnis, gal tobulesnis, bet dar, aišku, reikia labai daug darbo, kad jis galėtų būti stabilus ir naudotas, taip sakant, populiariai. Pinigų prasme daugiau ne valiutos, taip. Taip. Gerai, ačiū labai. Perduodu žodį Antanui. Jūs tai užsiminiai, kad vis dėlto kol kas bent jau daugelis kriptovaliutų yra nustatoma jų kaina pasiūlos paklausos principų vis dėlto. Pagal techninę analizę tikriausiai ir pats dabar jau žiūri irgi techninius dalykus, ką ten stebi. Tai, o jeigu aš noriu, pavyzdžiui, ne spekuliuoti vis dėlto kriptovaliutumai, o investuoti, na, ar įmanoma kažkaip pritaikyti fundamentinę analizę, kad išsirinkti būtent kažką tokį? Jo, keblus klausimas, nes ar fundamentinė analizė iš vis veikia šiuo metu? Ar jeigu aš paskaičiuočiau fundamentinę, bandytumėm paskaičiuoti pagal senus value investing principus fundamentinę analizę Teslas? Ar kaina yra tokia, kokia jinai turėtų būti? Dabar mes gavom šiek tiek tokio šalto dušo, kur Amazono akcijos kaina daugiau racijos nešasi su savim, ar ne, daugiau logikos tame yra. Bet vis tiek tos valuacijos yra milžiniškos ir tai rodo ne ką daugiau negu pinigų nuvertėjimą. Tai valuacija daryti kažkokią kriptovaliutų, teisingai išsireiškiant, tai yra pasiūlos paklausos principas. Ir taip tame galima rasti daug kritikos. Ir sakyti, kad čia yra tiesiog didesnio kvailio teorija ir perka tik tie, kurie paskui galvoja parduoti už brangesnę kainą, bet aš tada keliu tą klausimą, na, ar tai nėra su visais turto vienetais, kurie nemoka kažkokių dividendų ar neturi pinigų srautų, kaip mano gerbiamas draugas Nerijus Mačiulis sako, pajamas generuojantis aktyvas. Tai sudėtinga tą fundamentinę analizę taikyti, bet kažkokie benchmarkai jau atsiranda. Supratimas, kiek yra, kokia yra pasiūla ir bitkoino čia yra lengviau padaryti, ar ne? Daugiau, kiek kainuoja jį iškasti, kaip tas sudėtingumas ir transakcijų skaičius, koks yra pinigų money velocity. Tai pagal tuos principus galima skaičiuoti, bet vėlgi, na, daug tai yra tokio skaičiavimo, aš pripažinsiu. Tai dėl to ta spekuliacija ir yra tokia plačiai, tokia paplitusi, bet aš nemanau, kad tai yra kažkokia bauda ar minusas būtent kriptovaliutų. Aš manau, mes tiesiog gyvenam tokioj
tokioje rinkoje. Supratau, ačiū tau. Taigi, jūs taip paminėjai, kad turime iš tikrųjų tokią situaciją, turime tą niuansą, kad sunku yra dabar kažkaip apskaičiuoti būtent vertę ir akcijų netgi, tai yra ir Teslos, ir bet kokios iš tikrųjų akcijos, apie kurią pakalbės Jonas Maskas atlyst. Tai iš tikrųjų, jeigu mes turime tokią situaciją, ne, ir mums yra sunku apskaičiuoti netgi rinkoje, kuri yra labai daug metų, pavyzdžiui, iš tikrųjų vertybinių popierių, kaip apskaičiuoti būtent tada tikrą vertę kriptovaliutos kažkokios. Tai yra, į kokius faktorius mes turime atsižvelgti, jeigu mes norime nusipirkti kažkokią kriptovaliutą, arba kokią strategiją turime taikyti tam, kad galėtum kažkaip pasipelnyti iš to, kad mes perkame kažkokią kriptovaliutą kaip tokią. Aš manau, čia kažkaip dubliuojasi tas klausimas ir atsakymas būtų panašu. Atsakymas gal būtų toks. Atsakymas būtų pritaikyti daugiau psichologiją, ar ne? Ir galbūt investors behavior vienas būtų vienas sprendimas. Kitas sprendimas yra, na, tiesiog, jeigu tu tiki tuo, kad bitkoinas, kaip pavyzdys, taps labiau pritaikomas kaip pinigų taupimo priemonė. Tai tu perki tą bitkoiną ir tu išsivedi tą tezę, kiek tu nori uždirbti pinigų, ar ne? Mhm. Per kiek laiko tu nori uždirbti tuos pinigus. Mhm. Ir jeigu mano horizontas kaip investuotoja yra 5 metai ir aš noriu uždirbti per tuos 5 metus kažkokį, na, protingą sumą, ne, tarkim, noriu 80% uždirbti per tuos 5 metus. Tai man tada, ar 100%, kaip pavyzdys, kad lengviau būtų skaičiuoti, ar ne, po 20% kiekvienais metais, kas bitkoinas iš esmės generuoja žymiai didesnę gražą. Aš perku ko gero su principu vadinamu dollar cost averaging. Mhm. Tai aš nusistatau tam tikrą sumą, jeigu aš noriu išleisti 5000 eurų, aš neperku iš karto vienu ipu, ar ne? Mhm. Aš tą darau, tarkim, kas mėnesį, išdėliodamas ten, tarkim, 500 eurų kiekvieną mėnesį, kuriuos aš sugebu susitaupyti, aš dedu bitcoiną ir taip tu pataikai kažkokį vidurkį, ar ne, ten tų 10 mėnesių. Na, gali būti vienaip, gali būti kitaip, bet psichologiškai tau yra ramiau, tu nebūsi pagavęs pačios aukščiausios kainos, nebūsi pagavęs pačios mažiausios kainos, bet tu save pratinė, ne, prie to. Paskui vėlgi yra techninė analizė, vėlgi aš manau, kad techninė analizė yra daug yra panašumų su merginų pamėgta astrologija ir techninė analizė. Aš manau, yra daug būrima iš tirščių, nes parodyk čartą 10 traderių ir jie turės 5 skirtingus, matys kažkokius trafaretus, ar ne, tos paternus. Tai aš sakyčiau, kad reikėtų galbūt, bet vėlgi, jeigu jau yra kažkokia rinka, kurioje galima pritaikyti, tai būtų kriptovaliutų rinka, nes viskas iš esmės daugiausia prekybos vyksta per psichologiją. Tai ką iš esmės bando piešti techninę analizę. Ir na, tada paskutinis dalykas, tai kaip ir sakiau, kažkokia fundamentinė analizė, tai bitkoino, tai būtų transakcijų skaičius, piniginių kiekis, iškasimo sudėtingumas, tyrime galbūt vėlgi transakcijų skaičius, pinigai sugeneruoti už transakcijas, nes, pavyzdžiui, NFT platformose norint mintinti NFT arba norint persiųsti NFT, reikia kartais sumokėti ten ir keliasdešimt ir dėja kartais $200, kas rodo, aišku, neefektyvumą tos technologijos šiai dienai prieš jos bet tai yra generuojamas, galima sakyti, pajamos šiam blockchainui, ant kurio, žinai, daug kas dirba ir stato smart kontraktus ir naudoja kaip decentralizuotą duomenų bazę. Mhm. Ir dabar paminėjai, kad būtent kasimas, tai man tiesiog, taip sakant, įdomu yra, tai jeigu kasimas vyksta labai lengvai, tai yra gerai ar tai yra blogai? Kasimas vyksta labai lengvai? Jo. Ai, turiu minį, kad, aha, ne, tai yra blogai, tai yra didesnė tikimybė,
kad Bitcoin, kad kaip pavyzdys Bitcoinas, ne, kuris yra plačiausiai kasama kriptovaliuta, kad Bitcoinas gali turėti ataką, ar ne, jis galėtų būti užpultas su daug kompiuterių galios. Tai aš sakyčiau, na taip, tai yra blogas dalykas. Gerai. Ir vėlgi, jeigu kuo jisai sudėtingesnis yra, tuo kaina Bitcoino iškasimo kyla, tuo automatiškai, na, dažniausiai istoriškai kyla ir pačio Bitcoino kaina. Jo, kad čia yra tarsi toks bendras dalykas. Ir kuo sunkiau yra iš tikrųjų kažką pagauti, tuo geriau galima tai parduoti. Išina taip iš tikrųjų. Gerai, jūs tai judame toliau. Ir dabar truputėlį apie pačią tą kriptovaliutų pagrindinį idėją decentralizaciją. Ar tu išvelgi kažkokią grėsmę dabartiniame kriptovaliutų reguliavime? Aš nežinau, kaip tai susijęs su decentralizacija, bet gal trumpai atsakysiu į šitą klausimą. Mano didžiausia baimė buvo, kaip investuotojų į kriptovaliutas, kad Jungtinės Amerikos valstijos neuždraustų kriptovaliutų. Iš esmės pasakytų, nei viena keitikla negali jų pardavinėti. Tai visai, visiškai uždrausti Bitcoiną yra neįmanoma. Ar ne, tai yra decentralizuota technologija, tačiau galima padaryti labai daug prikišti pagalių į ratus ir galima padaryti tai, kad bus labai sunku. Sunku išsikešinti, viskas vyktų tik tais vadinamai on-chain, ant blockchain'o technologijos ir dažniausiai daugelis žmonių to nenorėtų. Tai būtų labai didelis smūgis Bitcoin'o technologijai ir kriptovaliutų technologijai. Bet pirmi tai padarė Kinija. Ir tada gaunasi toks geografinis arbitražas, kur Amerika sako, mes nesam kaip Kinija, mes nenorim visiškai cenzūruoti žmonių, mes nenorim cenzūruoti, mes nenorim būti autoritarinė kažkokia valstybė, mes esam liberalesni, ar ne? Ir aš manau, jeigu Kinija nebūtų to padariusi, tai būtų buvę kitoks scenarius. Ir vėlgi reikia nepamiršti, kad yra kelios kompanijos, ta pati Tesla, MicroStrategy, Square, kurie laiko kriptovaliutas savo banko sąskaitose, ne banko sąskaitose, bet apskritai savo balance sheet, ar ne? Ir yra viešos kompanijos listinguotos kaip Coinbase ir greitų metų Kraken. Ir prasideda lobizmas. Ir daugelis netgi politikų, kongresmenų, senatorių, netgi gubernatorių, jie kalba apie kriptovaliutas, nes žino, kad jų elektoratas domisi jomis ir jeigu jie skatins tą idėją, jie galimai turės daugiau balsų. Tai vėlgi, viskas čia jėga priklauso žmonėms. Tai tokia rizika, kuri buvo reguliavimo kriptovaliutų ir kad tai įtakos jų adaptacija ir kainas, ta rizika praėjo prieš kelis metus. Dabar aš esu žymiai optimistiškesnis ir šitos rizikos kaip tokios egzistencinės kriptovaliutoms aš nelabai matau. Supratau, judame toliau. Judame toliau. Taigi, toks irgi teorinis klausimas, nes vėlgi minėjote nei kartą, kad kripto yra jau pabiški, bet visgi įsivažiuoja. Mes jau turime tam tikrus, galim pasakyti, standartus arba orientaciją, yra biški ramiau tiems, kurie jau investavo, mažiau rizikos, jeigu palyginus, taip sakant. Tai kalbant apie tai, mes galime jau pasakyti, kad kripto dar yra tokioj gal kūdikystės amžiai, jeigu palyginti, pavyzdžiui, su, nežinau, auksu ar dar kažkuo. Ir ar nebūtų taip su kripto, ar negali būti taip su kripto, kaip su dot.com burbuliu, kai buvo situacija, kad visos svetainės, visos net parduotuvės, taip sakant, krito dėl kainos ir kai kurios net buvo užsidarė, o Amazonus, pavyzdžiui, pralaimėjo 80% savo verties. Tai ką jūs manote apie tokį burbulą, kuris galėtų būti aplink kripto, ar jis egzistuoja ar neegzistuoja? Burbulą, mes gyvenam burbule. Aš manau, kad vėlgi dabar mes gaunam tokį reality check, ar ne, kad nėra tos kainos, kurios egzistuoja, jos nėra vertės įrodymas. Ir tos valuacijos dabar sparčiai krenta dėl makroekonominių priežasčių, ar ne, dėl palūkanų normų didinimo. Tai burbulas taip, nu jisai yra dažnai
cikliškas, jisai kažkaip sutampa, aš nežinau, ar tai yra koreliacija, ar tiesioginė koreliacija, ar ne, bet jisai sutampa su Bitcoino halvingo ciklu, kas yra kas 4 metai, automatiškai Bitcoino iškasimo kiekis jisai 2 sumažėja. Tai dabar, man atrodo, yra iškasta apie 19 milijonų bitcoinų, tai, o bitcoinai visi iki galo bus iškasti, man atrodo, 2140 metais. Tai tas, taip ir veikia tas principas, kad kas 4 metus jisai mažėja tas iškasimas, kas, aš manau, irgi yra nuostabi idėja. Tai aš manau, kad vėlgi, bitcoiną, taip, tai yra burbulas, ypač jeigu mes kalbam apie tą cikliškumą, kuris buvo, ir aš pragyvenau į 2 kartus, 2013 metais ir 2018 metais, kada vėlgi buvo burbulas visokių derivatyvų, ar na, tiksliau, išvestinių projektų, kurie yra iš kriptovaliutų. Ir na, aš buvau irgi to viduryje. Ir dabar, na, kiekvienais metais kriptovaliutos turi kažkokią temą, ar ne? Tai buvo ICOs, paskui STOs, kurie nepavyko, paskui DeFi, paskui NFTs, dabar Metaverse. Tai yra tas burbulas, yra ta spekuliacija, kadangi yra, na, vėlgi, ne iki galo reguliuojama, žmonės suranda tų būdų, kaip spekuliuoti. Bet aš manau, kad egzistencinės, atsakant į šitą klausimą iš egzistencinės pusės, aš nemanau, kad tai yra kažkokia kritinė rizika bitcoinui ir kad jisai, ar kriptovaliutums, kad jos visiškai bus išnykusios. Bus, aišku, projektų, kurie visiškai žlugs, dažniausiai dėl likvidumo nebuvimo, nes likvidumas nužudo ne žemos kainos, bet likvidumo nebuvimas. Tai jo, tai aš manau, kad būtent, kad visiškos mirties aš tikrai nematau. Jo, bet tikriausia, kad vat, kaip ir pasakėte, kad tikriausiai matysime tai, kad kai kurios kriptovaliutos iš tikrųjų tiesiog dings, tai dėl šito, ką galvoji trumpai labai, ar dauguma jau pradings, ar tai bus taip, kad keletas iš tikrųjų kriptovaliutų liks, ar labai daug? Aš krištolinio rutulio neturiu, aš jeigu reikėtų man vesti kažkokį procentalį, sakyti, aš negalėčiau taip drąsiai atsakyti, bet aš manau, kad didžioji dauguma projektų bus gyvi numirėliai, ar ne? Nes jeigu keityklose vyksta prekyba, dažniausiai projektas net ir visiškai miręs ir yra tų pavyzdžių, kur absoliučiai nefunkcionuoja tas projektas, tačiau vis tiek jis turi kažkokią vertę, turi kažkokią kainą. Ir galima įsigyti, kad ir ten tas likvidumas būna $2000 per dieną, bet būna ir mirusių projektų su $10,000 likvidumo per dieną. Tiesiog tai yra robotų žaidimas. Robotai prekiauja tarpusavyje, ieško tų vadinamų market inefficiencies. Tai ar tai galima sakyti, kad tai yra mirtis? Nežinau, gal, bet buvo ne kaip kesminas. Nežinau, gal. bet jo, aš manau, kad principai verslo nesikeičia, jie išlieka tokie patys. Nebus taip, kad staiga kriptovaliutos, būtent dėl to, kad jos tai yra kriptovaliutomis paremtas projektas, jisai turės didesnį sėkmę negu tradiciniai startuoliai. Gerai, ačiū labai. Dabar jau bus iš mūsų pusės paskutinis klausimas, tai žiūrovų, jeigu norit kažką užduoti, kokį klausimą paklausti Justą, na, tai rašykite ir galbūt užduosime jį. Ir klausimas būtų toks, pasak dabartinio tavo partnerio, kaip supratau, Jordano Belforto, buvo podcastas, tik klausiau, įdomu buvo, super. Jisai yra ir sakęs, man atrodo, ir pasipostinęs Instagram'e, kad kur dabar geriausiai investuoti, tai būtų į privačias arba su kripto susijusios kompanijos projektus. Na, tavo nuomonė kokia būtų, kur jaunas žmogus turėtų kuo domėtis ir galbūt ir kur investuoti kripto pasaulyje? Jaunas žmogus turėtų investuoti kripto pasaulyje į save. Nes reikia žiūrėti, ką tu turi, ko tu turi daugiausia. Ir galbūt kažkurie iš jūsų gimėt ir augat šeimose, kurios yra labai pasiturinčios ir jūs turite to kapitalo, kuris jau tą vadinamą sidabrinį šaukštą burnoja, jūs su juo gimėt. Bet ko gero daugelis ne. Tai ko jūs turite daugiausiai, jūs turite laiko ir jūs turite energijos. Tai investuokit į domėjimąsi,
Nes kad jūs, aš, nu, dabar tai girdžiu tiek nesąmonių, kartais pagalvoja, kad kriptovaliutos pritraukia, galvokit čia gražiau išsireikšti. Intelektinių iššūkių, su intelektiniais iššūkiais susiduriančių žmonės. Ir aišku, tas yra dėl to, kad spindi, žavi, ar ne, blizga ir atrodo, va, čia įdėsiu $1,000, $1,000 ir jis pavirs milijonų ir nieko nereikia daryti, atsipalaiduoju ir nedirbu. Pasaulis nepasikeitė. Nepasakysiu aš čia kažkokio stebuklingo rakto, kaip čia yra. Jordanui Belfortui, taip. Jordanui Belfortui, kuris ten turi milijonus ir aš pasi namuose buvęs ir jo, jisai įspūdinga istorija, ne, kur žmogus viską prarado ir vis tiek atstatė save, tai hustlers are gonna hustle, žinai, tai jisai gali sau leisti į tos privačius dealus eiti ir ten gali investuoti privatus dealai, įsileidžia žmonės prastesni nuo 50 tūkstančių, geresni nuo 100, nuo kelių šimtų tūkstančių. Aš nemanau, kad studentai turi savo kišenėje besimėtančius tos pinigus, kurios gali investuoti į rizikingą turto vienetą. Tai kriptovaliutų pasaulyje taip, jeigu tu turi tą galimybę ir tu gali gauti ten su nuolaida prieigą prie tų sandorių, tai tada taip. Bet jaunam žmogui skaitykit, domėkitės, tokias knygos kaip The Bitcoin Standard yra puiki knyga pradėti. Galvokit, kaip jūs, jeigu jūs iš tikrųjų domi ir jūs galvojat, kad turi ateities ir turi perspektyvos šitą industriją, tai dirbkit joj, atiduokit savo prakitą, tą vadinamo sweat equity, atiduokit savo energiją, atiduokit savo laiką, pasistatykite savo reputaciją, ateis su tuo tada ir pinigai ir viskas. Aš suprantu, kad labai daug kam norisi praturtėti anksti, ir aš manau, kad tai yra super dalykas, bet nu, realybė yra tokia, kad na, ne loterijoje žaidžiama, ne, ir ne sprintą bėgam, o maratoną bėgam. Tai reikia daryti tai, ką geriausiai supranti. Ir ar tu esi ekonomistas ir tu gali pradėti domėtis žetonų ekonomiką, ar tu esi žurnalistas ir tu gali rašyti PR straipsnius. Aš esu matęs žmonių, kurie dirbo, rašė blogus apie kriptovaliutas, apie tam tikrus projektus kriptovaliutų. Ir kadangi tie kriptovaliutų projektai neturėjo pinigų, kaip jiems sumokėti grinais pinigais, jie sumokėjo jiems jų žetonais. Ir kaip pavyzdys, žmogus būtų už darbą prašęs, ten už parašymą kelių straipsnių prašęs kokių 800 eurų, jisai gavo $10,000 vertės žetonų, kurie pakilo 100x. Taip ir jisai tapo milijonieriumi. Ne dėl to, kad jisai tiesiog išsirinko vieną ten žetoną, investavo visus tos pinigus ir staiga atsibudo iš ryto, žiūri, opa, aš milijonierius. Taip nebus, tokius dalykus reikia pamiršti. Tai sakyčiau, laiką ir energiją turėtų investuoti jaunas žmogus. Na tai gerai, bet iš tavo perspektyvos vis tiek, kelis projektus, jeigu galiu užsiminti, nu, kas turėtų perspektyvą? Dogecoinas ir Shiba Inu, visus pinigus reikia ten sudėti, paprašyti mamos, kad paskolintų paskutinius ir sudėti ir dar pasimti ten tų pabūtės paskolų ir SMS. Aš negaliu atsakyti, ta prasme yra, žiūrėkite, aš galiu pasakyti, aš tai, ką aš darau, projektus, kuriuos aš pats darau, aš jais tikiu, ar ne? Tai bet vėlgi, pasižiūrim, tai aš investuoju į save. Net aš, kur aš, nu, tarsi, aš jau, net aš nenorėjau nuskambėti, nu, čia kažkaip arogantiškai, turėjau menį, kad aš turiu kapitalą, bet aš renkuosi tą kapitalą išnaudoti vis tiek statydamas ant savęs, tada, nu, tipo, jo, betting on myself. Bet šiaip, jeigu projektus kažkokius, tai man yra įdomus projektai. Aš nesakysiu, kad investuoti juos, nes aš nenoriu čia kažkam sudeginti pinigų. Ir, nes dažniausiai kaip atsitinka, jeigu pasakai kažkam, va čia geras projektas investuoti, aš pats investuoju, tai tas žmogus, jeigu nusiperka ir projekto kaina pakyla, jisai tampa pelningas, jisai niekada negrįžta pas tave ir nesako, o ačiū, kad davai patyrimą. Jis sako, o aš čia gerai investavau. Bet jeigu krenta į apačią kaina, ir būna nuostolis, tai jis visada sugrįš pas tave ir sakys, kodėl tu man patari. Dėl to aš šitų patarimų nedalinu. Bet man asmeniškai pačiam, man yra įdomus projektai, tai technologiškai, ką jie sprendžia, tai yra Polkadot projektas, kuris vakar krito 15%, kaip pavyzdys, Solana projektas man yra įdomus, Ethereum'as aišku, Bitcoino, tai didžiausia mano pozicija vis dar iki šiol yra, kas lėčia kriptovaliutas.
Jo, ir yra dar ten tam tikrų protokolų įdomesnių, tokie, kurie decentralizuotų finansų. Tai, sakyčiau, tokius gal išskirčiau kaip įdomius technologinius sprendimus daugiau negu kažkokias valdžias investicijas. Supratau, ačiū tau labai už šias paminėtus projektus. Nu, tikiuosi, nieks neims taip ir tiesiog neprisipirks jų, pasidomės vis dėlto. Pasidomėkit. Ir jeigu pasidomėsit ir jums patinka ir galit paskirti kažkokią sumą pasižaidimui, vėlgi dar kitas patarimas būtų jaunam žmogui tiesiog, nu, atsidarykit, aš nežinau, kiek iš jūsų turit kriptovaliutų piniginę. Pasidarykit tą piniginę, pasižiūrėkit, kaip jinai veikia, atsidarykit Bitcoin piniginę, atsidarykit Lightning Network piniginę, pamatysit, kaip staigiai galima padaryti tas transakcijas, pradės susipažinti su ta technologija ir daug pinigų tam nereikia, susikurti piniginę nieko nekainuoja. O įsidėti ten pinigėlių, tai gali ten už 100 eurų, už 50 eurų, nežinau, kiek negaila, vietoj savaitgalio Anoj Mešoj, nors Aino Meša gali gerai, vietoj savaitgalio į materialistai, nusipirkit bitkoiną, pasižiūrėkit, kaip ten viskas vyksta ir nepirkit per revoliutą, nes jūs neperkat tikro bitkoino, jūs tik perkat jo simbolį ir jo kainą. Tai tikrą bitkoiną nusipirkti ir kad įsivesti į piniginę, tai galit naudoti tokias platformas kaip Coinbase, Kraken, Binance, visos jos yra geros. Supratau, dėkui. Tai dabar perinam prie žiūrovų klausimų. Lukas jau tikriausiai paruošęs kokį yra. Jo, tikrai taip. Tai ačiū labai jūs tai už atsakymus į mūsų klausimus. Dabar pamatysime, jau turime daugiau negu 25 klausimus matau, tai iš tikrųjų bus labai sunku atsirinkti, kokius klausimus galėsime užduoti. Iš karto noriu labai atsiprašyti visų, kas dėja, taip sakant, negalės gauti atsakymą į jų klausimą, nes patys suprantate, kad... Ką jūs galite padaryti, jūs galite nufotkinti šitą mūsų webinaro ekraną, užtaginti mane Instagram'e justin_pklse, aš tada taip matau, nes žinutės, kurios šiaip tipo neužtaginti istoriją, tai jie man ten eina kažkur į spamus. Ir tada parašykit, na, ta prasme, ten užtaginkit, šiaip, kad čia esat ir panašiai, ir tada parašykit klausimą, aš pabandysiu surasti per kelias dienas laiko ir aš pakankamai aktyvus esu Instoje, galėsiu atsakyti. Na va, super, čia vietoj webinarų turėsite prie to dar Justą Pikilį tarp savo Instagramo, taip sakant, draugų. Jo, būtent. Tai čia iš tikrųjų toks bonusas, aš nebūsiu, po galite netikuoti. Einant prie klausimų pačių, matau, kad labai labai daug klausimų yra apie vakaros dieną, apie naktį, kas atsitiko, jūs tai papasakok, kas, kaip. Tai gal tu nuo to ir tada pradėkime, nes ir taip gyveni, taip sakant, tuo dabar, tai gal galėtum taip trumpai papasakoti, kas, kaip įvyko, kodėl ir ką mes galime matyti ateityje. Gyvenu ant kofeino, jeigu matosi mano akių maišai, šiandien miegojau 2 valandas, gal 2,5, nes kriptovaliutose yra tokia technologija, kuri vadinasi stablecoin. Tai yra prie dolerio vertės prisiekti sulygintos kriptovaliutos. Jos juda blockchain technologijai ir jos turi rezervus, kiek jų yra išduota, tiek rezervų turi būti dolerių arba labai stabiliais turto vienetais paremtos rezervas turi būti. Tai kaip pavyzdys obligacijos, tam tikrai ETF-ai labai nedidelių skaičių, bet pagrinde tai yra doleriai. Nauja technologija yra algoritminiai stablecoinai. Algoritminiai stablecoinai, jų kaina sulyginama su doleriu arbitražo pagalba. Vadinasi, jeigu jo kaina to stablecoino išauga į 1,01, yra pardavėjai, kurie jį sulygina iki 1. Jeigu kaina pasidaro 0,999, tada atsiranda pirkėjų, kurie sulygina tą kainą. Tai dabar vakar ir visi šiti algoritminiai stablecoinai, jie žlugo. Tačiau viena technologija, kuri išleido šitą algoritminį stablecoiną, padarė tai pakankamai tikrai neblogai. Kas yra įdomu, kad jie pradėjo mokėti palūkanas už indėlius 19,5 arba 20%.
įsivaizduokite, 20% per metus gaunat nuo pinigų laikomų decentralizuotose finansus, kas yra kosmosas, ar ne, tipo 10% equity rinkoje, akcijų rinkoje, tai yra, na, gera graža, ką generuoja 500 didžiausių kompanijų krepšelis istoriškai. Ir čia gauni 20% iš esmės be rizikos. Bet rinka visą laiką, viešosios rinkos, jos ieško tų vadinamų inefficiencies. Na, nežinau, iš tikrųjų, kaip koks lietuviškas žodis būtų, nes visi naudoja tą market inefficiencies, bet ieško tokių, na, neefektyvumų, į kuriuos atakuoja. Ir susirinko grupė žmonių, na, vėlgi, kol kas, kadangi tai yra šviežia istorija, na, bus gal parašyta nugalėtojų, pamatysim vėliau, bet dabar teorija yra tokia, kad buvo susirinkusi grupė žmonių, kurie pradėjo iš esmės labai paprastai tariant, tai pradėjo šortinti tą būtent algoritminį stablecoiną, kuris yra praktiškai visose keityklose. Pradėjo šortinti, jo kaina pradėjo kristi. Pradedant kristi kainai, tas stablecoino, tie stablecoino kurie turi rezervą 3 milijardų, su kuriuo gali atstatyti tą kainą. Vadinasi, jie pradėjo jį pirkti po truputį. Ir ta koordinuota ataka, kuri padarė kurie šortino, aš manau, kad, na, ko gero esat susipažinę su šitu terminu, jie buvo pasiskolinę 3 milijardus, jeigu neklystų 3 milijardus bitkoinų ir pradėjo mesti juos į rinką, vadinasi, bitkoino kaina pradėjo kristi, tai įtakojo tos rezervus ir kaina nuo, kas dažniausiai, kaip ir sakiau, keičiasi 0,01% spreadu tarp dviejų amplitudijai į viršų ir į apačią. Pradėjo kristi 5%, 10%, 20%. Iki ribos, kuri buvo pasiekta, 40% nukrito būtent tos stablecoino kainą. Tai įsivaizduokit, jūs turit eurą, jūs atsibundat iš ryto ir jūs pamatot, kad su savo euru jūs galit nusipirkti 40% mažiau. Ar ne? Tai jo perkamoji galia pasidaro 40% mažesnė. Na, reikia suprasti, kad šiaip tai vyksta labai lėtai infliacijos pagalba. Bet čia per naktį tas įvyksta, ar ne? Dėl tos atakos. Ir vyko karas tarp kainų ir buvo perkama, buvo išnaudojami tie rezervai ir pavyko per kelias valandas atstatyti tą kainą dabar iki 0,9, na, iki 90 centų, tai vadinasi, vis dar 10% žemiau yra negu tas vadinamas balansas, ar ne, prilyginimas prie $1. Ir man asmeniškai tenka prisipažinti, kad, na, aš tikrai tikėjau tuo protokolu ir buvau didelę sumą idėjęs į šį protokolą, į šią kriptovaliutą. Ir aišku, man buvo sudėtinga užmigti, aš turėjau priimti sprendimą, ar man parduoti ar neparduoti, ir turėjau sprendimą priimti ar parduoti, jau ta turbulencija tokia jautėsi 1% nukritus, ir kadangi tai yra labai didelė suma, tai, na, automatiškai tu pradedi svarstyti. Ir tada 2% buvo nukritę ir 5% nukritę, ir tos vadinamos deimantinės rankos sudėtinga su jumis parduoti. Tai buvo kritė iki 60 centų, buvo padarytas sprendimas neparduoti, buvo padarytas sprendimas nulūžti ir pamiegoti porą valandų, atsibūdus iš ryto tokia visai maloni staigmena, kad kaina buvo grįžusi į 90 centų. Bet visas, ir būtent dėl šios priežasties, dėl to, kad tos rezervus turėjo pradėti pardavinėti, tas protokolas, visų kriptovaliutų kainos krito, nes jos yra labai koreliuojančios su bitkoino kaina. Tai, na, jo, ir aš, žinot, dar šiandien pagalvojau, čia taip galbūt filosofiškai truputį, bet kartais sutikčiau prarasti tam tikrą sumą pinigų tam, kad, na, suprasti kažkiek apie savo charakterį, kad suprasti apie save, ir tokiose turbulencijos pilnuose situacijose tu supranti, kaip tu reaguoji į stresą, koks tu esi investuotojas ir kokio dydžio tavo kiaušai yra, tai jeigu taip išsireiškus liaudiškai. Tai kažkaip bandysim, panašu, kad ta kaina turėtų atsistatyti,
Panašu, kad šiandien yra žymiai žalesnė diena, negu buvo vakar kriptovaliutose, bet tai tik tai rodo, kad tai yra be galo rizikingas turto vienetas. Šiandien jau Janet Yellen, kuri yra treasury vadovė Amerikos, jinai jau užsiminė apie tai ir aš manau, čia bus amunicija žmonėms, kurie yra prieš kriptovaliutas, bet tebūnie, vis tų atakų buvo ir žmonės yra, kurie labai nemėgsta šitos rinkos ir aš juos suprantu. Bet nuobodžios dienos kriptovaliutų pasaulyje nebūna. O tai, kas vakar buvo, iš tikrųjų, jeigu norit pasiskaityti, suveskite UST ir tiesiog naujienas nuveikit ir galėsit perskaityti visą istoriją. Tai, na, truputį primena George Soros'o istoriją The Man Who Broke the England's Bank. Tai gailesčio nėra rinkose ir visą laiką bus žmonių, kurie bandys ieškoti tų market inefficiencies ir jomis pasinaudoti, bet šį kartą panašu, na vėlgi, neperšokęs griovį, nesakyk, op, bet panašu, kad jie gavo į kailį. Dar vienas klausimas iš mūsų klausytojų. Na tai, kaip minėjai, kripto pasaulyje ateina vis naujų trendų, NFT, Metaverse. Na ir žinoma, neturi krištolino rutulio, nu, bet leisk savo pamėginti atspėti, kas vis dėlto bus naujasis trendas kripto pasaulyje. Tai aš kaip ir minėjau, galbūt plėsis Metaverse. Manau, kad NFTs liks, galbūt kitokią formą. Vakar buvo paskelbta, kad Instagramas pradės NFTs leisti, kolekcionuoti, rodyti, kad tu juos turi. Meta, net persivadino Facebook'as į Meta, būtent dėl to tikėjimo Metaverse ir galbūt kitokio experience, kitokios patirties vartotojo. Dar vienas įdomus technologinis, galbūt technologinė atšaka kriptovaliutų yra DAOs, Decentralized Autonomous Organizations, kur iš esmės žmonės decentralizuota organizacija gali priimti sprendimus, valdyti pinigus, pirkti kažkokius turto vienetus. Tai tiesiog šitoje vietoje labai dar kol kas nėra įrodytas tas konceptas. Tai aš žiūrėčiau atsargiau, jeigu patiems norisi kažką panašaus daryti. Bet jo, aš manau, kad būtent šios atšakos bus trendai šiais metais. Ir dar vienas trendas, tai yra, manau, GameFi, Play to Earn, vadinasi žaidimai, kuriuos tu žaisdamas gali rinkti žetonus, uždirbti pinigus, prekiauti NFTs. Tai būtent tai, ties kuo mes koncentruojamės dabar DIG, Decentralized Investment Group. Tai mes esame sukūrę žaidimą Realms of Eternity. Paleidom, esame surinkę 14 milijonų dolerių jo vystymui, kitų metų pradžioje išleidžiame žaidimą, turime 75 programuotojus Vietname, kurie, ir Vietnamas yra tikrai kylanti žvaigždė žaidimų vystymą ir kūrime. Tai, sakyčiau, dar vienas trendas, tai tų trendų tokių, vat, išskipčiau šitus keturius. NFTs ir Metaverse aš galbūt pritaikyčiau, bandyčiau sugrūsti vieną. A Decentralized Autonomous Organization daugiau toks kaip akademinis galbūt eksperimentas. Ir GameFi, tai galbūt ne šių metų trendas, tai buvo daugiau praeitų metų trendas, kur Axie Infinity pakeitė labai daug, ar ne, kur žmonės, kurių vidutinė alga buvo ten 400 dolerių, pradėjo uždirbinėti 1200 dolerių ten Filipinuose dėl to, kad jie tiesiog žaidžia žaidimą ir jiems smagu tą daryti. Tas trendas dar iki šiol tikrai yra važiuojantis. Na, tai buvo kaip ir mūsų paskutinis klausimas vis dėlto. Jau laikas į pabaigą eina, nebespėjame. Iš 25. Cool. Aš matau, žmonės tagina jau ir pats laikas. Svarbiausia, kaip Justas pasakė, kad žmonės jau tagina ir iš tikrųjų labai, labai skatinami visus reštiuti Justui dėl savo klausimų ir tikimės, kad gausite jos atsakymą labai greitai. Taip pat... no pressure. Pafollowinti ir iš tikrųjų susisiekti, galim pasakyti, su Justo tokiu būdu, pafollowinti, stebėti, ką daro Justas ir ką sako, nes iš tikrųjų jo nuomonė yra tokia, galim pasakyti, labai vertinga. Ir iš mūsų pusės labai ačiū, taip pat labai taip pat... Taip pasisikai, žinotų, kad lietuvis. Labą.
mūsų Head of Design DIG. Jo. Jo, tai ačiū Jums. Man labai smagu, kad iš tikrųjų, bent jau kiek aš čia mačiau skaičius, tai nelabai kas tiek pat, kiek žmonių pradėjo žiūrėti, tiek pat ir žiūri iki šiol. Ir ne, aš nežinau, ar Jūs matot, bet virš 160. Man labai smagu, kad yra tas susidomėjimas, netgi kai kainos nėra labai aukštai. Aš manau, kad kaip tik tas bear marketas ir kainų kritimas, jis yra naudingas žmonėms, kurie nori įeiti į rinką, nes vis dėlto kainos yra mažesnės. Mažiau yra skemerių, mažiau tokių kažkokių sublizgėjimų, kur, žmonės, kurie ateina, kuriems iš tikrųjų yra įdomu kažką keisti, kažką statyti, kažką kurti, o ne tik greitai pasipelnyti, tai pats laikas tuo domėtis, nes, žinai, visi nori pirkti bitkoiną, kai jis yra aukštumoje, ir mažai kas nori pirkti bitkoiną ar kitas kriptovaliutos, kai jis yra žemai, ir tas entuziazmas blėsta, o tie, kurie iš tikrųjų tiki, žino, kad tai yra ciklinė rinka ir iškyla kartu su banga ir paskui sako, o, tai tu per naktį čia praturtėjai. Taip, taip, ant tokios galim pasakyti natos, iš tikrųjų, ačiū labai Jūs, tai visus žiūrovus kviečiame prisijungti prie mūsų Facebook'o, Instagram'o ir LinkedIn'o, stebėti, ką daro Vusifas, nes Vusifas daro labai daug. Visiems ačiū, gero vakaro, investuokite į save. Ačiū, iki.